Labas vakaras. Labas vakaras. Jau visai greitai nemokamos televizijos žiūrovai Lietuvoje žengs į naują skaitmeninės televizijos erą. Nuo spalio 29-osios, kai mūsų šalyje bus išjungtas paskutinis analoginės antžeminės TV siūstuvas, visi nemokamos TV gerbėjai naudosis modernia bei pažangia skaitmeninė televizijos įranga ir matys iki 12 nemokamų kanalų. Tiems, kuriems tiek programų neužtenka, gali rinktis mokamas skaitmeninės TV paslaugas. Gera žinia tiems, kurie viską įvertinę, visgi renkasi nemokamą skaitmeninę TV ir kurių pajamos per mėnesį siekia nedaugiau kaip 525 litus vienam žmogui. Nepasiturintiems gyventojams skaitmeninės TV įrangai įsigyti numatytos iki 100 litų kompensacijos. Teisė į kompensaciją turi bendrai gyvenantis asmenys arba vienas gyvenantis asmuo, jeigu vieno asmens pajamos nėra didesnės per mėnesį nei 525 litai. Tai jeigu gyvena daugiau, jeigu gyvena šeima, tai mes turime sumuoti vienam asmeniui tenkančius 525 litus ir tuomet mes gauname sumą. Prašymus kompensacijai gauti gyventojai gali pateikti iki lapkričio 20 dienos. Išlaidos bus kompensuojamos, jei asmuo pirko skaitmeninės televizijos priedėlį, anteną arba naujausio modelio televizorių nuo balandžio 30-osios iki lapkričio 20-osios. Gyventojai turi kreiptis į savo deklaruotos gyvenamosios vietos savivaldybę. Tai Vilniaus miesto gyventojai prašymus gali pateikti mūsų savivaldybės, tai yra mūsų įstaigai, socialinės paramos centrui, socialiniams darbuotojams, kurie aptarnavo gyventojų seniūnijose. Jeigu nedeklaruota gyvenamoji vieta, jeigu žmogus įtrauktas į gyvenamosios vietos neturinčių asmenų apskaitą Vilniaus miesto savivaldybei, tai pagal faktinę vietą, kuris tuo metu gyvena. Norint gauti kompensaciją už įsigytą skaitmeninės televizijos įrangą, būtina turėti pirkimo kvitą, sąskaitą, faktūrą, asmens dokumentą bei pažymą apie paskutinių 3 mėnesių pajamas. Tėjas pas mūsų socialinį darbuotoją Vilniaus miesto gyventojas užpildys vietoje prašymą nustatytos formos, turėtų turėti su savim asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą. Jeigu nėra socialinės piniginės paramos gavėjas pažymą apie pajamas, žmogus turi atsinešti ir skaitmeninės televizijos įrangos įsigijimą patvirtinančius dokumentus, tai yra sąskaita, faktūra ir mokėjimo dokumentus, čekį, kvitą, panašiai. Vilniaus miesto socialinės paramos centro direktorė Solveiga Reisgienė primena, kad gaunantiems bet kokias socialinės pašalpas, kompensacijų paraiškų tvarka yra gerokai paprastesnė. Tokiems žmonėms nereikia pateikti išrašų apie savo pajamas, jiems tiesiog reikia parašyti prašymą savo savivaldybėje. Kompensacijos dydis maksimalus yra 100 litų, bet iš viso yra kompensuojama faktinės patirtos išlaidos, kurias žmogus išleido įsigydamas įrangą. Įranga tai gali būti televizorius, televizijos antena, televizijos imtumas arba televizijos priedėlis. Tai būtent tiek sąskaitos faktūroje turi būti vardinta šita įranga. Ir jeigu žmogus pirko, tarkim, anteną už 50 litų, jam bus kompensuojama 50 litų. Jeigu žmogus įsigijo brangesnį anteną už 135 litus, jam bus kompensuojama 100 litų. Tai yra kompensuojamos faktinės išlaidos, bet nedidesnės nei 100 litų. Vilniuje, gražiame Antakalnio mikrorajone, gyvena 72 metų pensininkė Anelė Vorotnikova. Vyras miręs. Anksčiau Anelė augino savo anūką, tačiau jis išvažiavo studijuoti į Londoną. Taigi dabar moteris gyvena viena ir, žinoma, jaučiasi vieniša. Televizorius Anelei mėgstamiausia pramoga ir langas į pasaulį. Ar jums trūksta daugiau kanalų, pavyzdžiui, užsienietiškų, gal kažkokių rusiškų, kad atrodytų? Trūksta. Trūksta, čia labai mažai kanalų, mažai ir filmų pasižiūrėti. Nors daug laiko praleidžia namuose, Anelė jau girdėjo apie skaitmeninę televiziją. Moteris žino ir tai, kad nuo spalio 29-osios per savo televizorių jį galėtų matyti ryškesnį vaizdą, aiškesnį garsą, o svarbiausia, daugiau nemokamų kanalų. Tačiau Anelė šiek tiek išgąsdino kažkur girdėti žodžiai, esą skaitmeniniai TV būtinas priedėlis yra brangus, kad reikia milžiniškos antenos. Bus nuo spalio 29-os jau skaitmeninė televizija, šitą nebegalėsim žiūrėti, taip supratau. Nu, tai tada visai blogai, reikės kažkokius priedėlius
Šiuo metu Anelė gauna 2 pensiją už save ir savo amžiną atilsį vyrą. Iš viso pensininkės pajamos per mėnesį 1500 litai. Suma atrodytų nemaža, tačiau Anelė aiškina, kad ji gyvena labai taupiai ir skaičiuoja kiekvieną litą. Taigi papildomas išlaidas skaitmeninės TV technikai įsigyti ji turėtų suplanuoti iš anksto. Mūsų pertraukomas taip žiūriu, nežiūriu ištisai. Kiek valandų, kokias porą kokią iš ryto, vakare tai ilgiau, įsijungiu kokią 4, tai taip iki 11 taip maždaug žiūriu. Kukliame savo bute Anelė turi 2 televizorius. Taigi nuo spalio 29-osios, norint abiejose kambariuose matyti skaitmeninę TV, pensininkė reikėtų 2 priedelių. Apie tai, kad parduotuvėse nusipirks 2 iš karto, Anelė net nesvajoja. Tačiau išgirdusi, kad pigiausias, elementariausias skaitmeniniai TV būtinas priedelis kainuoja vos 80 litų, ji labai apsidžiaugė. Šitokią sumą mėgstamiausiai savo pramogai ji tikrai suras. Juk mokėti teks tik tai 1 kartą, o daugybė kanalų ir geresnių vaizdų džiaugsis labai ilgai. Jeigu reikės, priedėlį Anelė galės nešiotis iš vieno kambario į kitą. Tai ne problema. Nu, tai jeigu įmanoma jį išjungti ir kitam įjungti, tai tada nešiosiu. Sužinojus, kad priedėlis tai viso labo nedidelė dėžutė, kuri prie televizoriaus tvirtinama vieninteliu laidu, o antrasis lizdas skirtas decimetriniai antenai, Anelė gerokai palengvėjo. Šitie kabelių ji tikrai sujungs ir pati. Žinoma, nuėjus į parduotuvę būtinai paklaus ir konsultantų, kad jie viską paaiškintų, parodytų ir kad namuose beliktų pakartoti tai, kas jau matyta. Reiktų pagalbos, taip tai nežinau, kokį pirkti ir kokį prisijungti. Reikia, kad kas nors, nu, tai jeigu galės, kad padėtų, jeigu būtų tokia galimybė. Viską išsiaiškinusi spalio 29-osios pensininkė Anelė laukia ne su nerimu, o su džiaugsmu. Juk turėdamas skaitmeninės TV įrangą, savo namuose jį matys tai, ko dar niekada neregėjo. Idealų vaizdą ir puikų garsą. Be vadinamojo sniego ar šnipštimų. Tada Anelės namuose stos tikra šventi. Nes kol kas moteris kone kasdien turi kilnoti, sukioti ir tampyti kambarinę anteną. Daugiau greičiau galiu pataikyti, kad blogai visai nerodo. Nemokamą skaitmeninį vaizdą lietuviai gali matyti jau dabar, o tie, kuriems nemokamų kanalų maža, žinoma renkasi ir kitas skaitmeninės TV rūšis – kabelinę, palydovinę ar interaktyvęją IP televiziją. Tačiau kągi daryti, jeigu nemokamą skaitmeninę TV norintys matyti gyventojai susiduria su problemomis? Vilniaus Gedimino technikos universiteto elektroninių sistemų katedros docentas Vacius Mališauskas papasakos, kaip tinkamai parinkti bei nukreipti anteną ir kas gali trikdyti nemokamą skaitmeninės televizijos vaizdą. Signalas iš televizijos bokšto sklinda pažemę ir sklinda iš esmės oru. Todėl visa tai, kas vyksta ore, gali turėti įtakos perduodamų signalų, faktiškai jo stiprumu. Pavyzdžiui, jeigu stipriai lyja, sninga, perkūnija. Tačiau ne tik oro sąlygos turi įtakos skaitmeninės televizijos vaizdu ir garsui. Jų kokybę gali lemti ir antena. Nemokamos skaitmeninės TV žiūrovai patys pasirenka, kokią kambarinę ar lauko anteną jie pirks. Svarbiausias rodiklis – atstumas nuo televizijos siųstuvo iki namų. Taigi, jeigu gyvenate netoli televizijos bokšto, užteks paprastos decimetrinės kambarinės arba lauko antenos. Tačiau jei atstumas didesnis, apie 10-60 km ir daugiau, jau reikėtų rinktis lauko anteną su stiprintuvu. Antena turėtų būti orientuota, kokia jinai bebūtų, jinai turėtų būti orientuota į siųstuvą ir pageidautina, kad tame kelyje nuo siųstuvo iki antenos nebūtų jokių pašalinių objektų. Tai yra, neturėtų būti kalnų, neturėtų būti aukštų pastatų, neturėtų būti medžių. Kadangi medžių lapija sugeria elektromagnetinės bangas, o jeigu dar ir šlapia, pavyzdžiui, lyja panašiai, vanduo labai slopina elektromagnetinės bangas, signalas gali labai susilpnėti. Vacius Mališauskas siūlo decimetrinių lauko antenų nemontuoti ant balkonų turėklų, namų sienų arba palangių. Antenai geriausia vieta – ant stogo arba palėpėje. Tačiau yra tam tikrų išimčių. Pavyzdžiui, antenoms netinka skardinis stogas arba storos pertvaros pastogėje. Visiškai netinka palėpėje statyti anteną, jeigu yra skardinis stogas.
ar tai būtų čerpės, ar tai būtų ištisinis. Reikia vengti, kad būtų kuo mažiau pertvarų sienų, ypač ten, kur yra armatūra. Nemokamos skaitmeninės televizijos signalą taip pat gali trikdyti susidėvėję kabeliai ir laidai. Todėl, jeigu vaizdas nėra kokybiškas, reikėtų patikrinti visus laidus. Ar nėra įtrūkimų, ar laidai tinkamai izoliuoti, ar jie tinkamų parametrų. Jeigu jie yra nekokybiški, gali susidvejinti vaizdas ekrane. Tai yra persidengti kelių kanalų vaizdai. Vienas bus ryškesnis, o kitas kažkur tai fone. Todėl, kad faktiškai vienu metu yra perdodama daug programų, netgi vienu kanalu yra perdodama iki 5-6 skaitmeninės televizijos kanalų programų. Ir tokiu atveju gali pasirodyti, kad vieno kanalo signalai patenka į susimaišo su kito kanalo signalais ir tokiu būdu gali susidvejinti vaizdą. Docentas Vacius Mališauskas tikina, kad tinkamai parinkus ir suderinus įrangą, nemokamos skaitmeninės TV trikdžiai, apie kuriuos šį vakarą kalbame, pasitaiko tik tai retkarčiais. Dažniausiai sutrikus vaizdui užtenka perkrauti priedėlį arba skaitmeninį televizorių. Ir problemų kaip nebūta. Kai per silpnas nebūna ir kai per stiprus nebūna. O kai būna, reiškia, ant ribos, tai tada vaizdas susiskaido smulkiais kvadračiukais, tai vadinami artefaktai, subyra į kvadračiukus ir gali išnykti. Arba gali tiesiog sustoti. Garsus dirigentas Donatas Katkus taip pat skaitmeninės TV gerbėjų gretose. Maestro visuomet domino technikos naujovės, ypač tokios, kurios atneša naudos kiekvienam žmogui. Aš esu radio ir televizijos komisijos prie Lietuvos Respublikos Seimo narys. Tai aš privalau vis dėlto netitrūkti nuo televizijos, kas vyksta televizijoje. Va, taip kad aš pasižiūriu ir gana dažnai pasižiūriu. Aišku, gal nežiūriu visas laidas iš eilės. Skaitmeninė televizija Maestro žiūri jau daugiau nei 10 metų. Jo bute Vilniaus centre yra kabelinė TV. Todėl Donatas Katkus gali matyti kokybišką vaizdą ir girdėti puikų garsą bei rinktis net iš 40 TV kanalų. Perinam iš analoginės, reiškia, į skaitmeninę, tai manau, kad tai yra labai didelis žingsnis į priekį. Pirmiausia, reiškia, dėl aprypties. Tai ne taip, kad viena kita, reiškia, analoginės televizijos yra viena kita stotis ir kas pagauna, kas nepagauna. Bet pats svarbiausias dalykas yra, kad tai yra, kad žymiai daugiau stočių žmonės galės, žymiai didesnis pasirinkimas bus. Ir manau, kad tai yra sąlyga, kad bus uždengta visa Lietuvos teritorija. Donatas Katkus labiausiai džiaugiasi televizijos programų gausa. Jam, kaip garsiam menininkui, įdomu palyginti, ką vertingo siūlo Lietuvos, o ką užsienio TV kanalai. Iš kitos pusės reikia turėti, reiškia, ir palyginimai. Vokiškas, nu, angliškų mažai labai yra, bet vokiškas, ispaniškas, ir kad matytum, kas darosi pasaulyje, kokio tipo, reiškia, yra, kad ir tos pačios komercinės televizijos, ką daro ir kokiais principais daro. Tačiau Katkus vis dar žino ir tai, ką reiškia gyvenimas be skaitmeninės televizijos. Vasaromis su visa šeima dirigentas išsikrausto gyventi į sodybą Aukštadvario rajone. Čia jauku ir gražu, deja, atostogas gadina analoginė antžeminė televizija. Mat Dzūkijoje Katkus mato tik tai 3 lietuviškus televizijos kanalus. Maža to, įsijungus televizorių vaizdas trūkinėja, matomas sniegas, o garsas šnypščia. Ši čia šnypščia, reiškia tą analoginę, truputėlį reikėjo žiūrėti, bet tai yra tik tai 3 stotis, kurias aš čia galiu matyti, lietuviškos stotis. Va, tai čia biški šnypščia, bet nu, tokia kokybė biblionės prastesnė yra, čia nėra apie ką kalbėti. Maestro džiaugiasi, kad šie mėnesiai su tokiamis problemomis jau paskutiniai. Greitai jis, kaip ir tūkstančiai lietuvių nemokamai žiūrinčių televiziją, pirks skaitmeninį priedėlį ar naujesnio modelio televizorių. Juk pasirinkimo nėra. Nuo spalio 29-osios visi nepaties naujausio modelio aparatus turintys tautiečiai, nemokamai televiziją žiūrinti su kambarinėmis lauko ar kolektyvinėmis antenomis, TV priedėlius turės įsigyti ir naudoti. Jeigu tu gali žiūrėti pakankamai kokybiškai, pavyzdžiui, to, ko aš šiandieną šį čia neturiu, neblogai viskas rodo, reiškia, bet tik tai 3 kanalai, visi kiti šnypščia ir nieko tenais nėra. Tai kodėl neturėti šitą? Visiems norintiems žiūrėti kokybišką televiziją, garsus dirigentas patarė nelaukti paskutinės minutės. Lietuvos radio ir televizijos komisijos narys įsitikinęs, kad skaitmeninė televizija bus ypač naudinga kaimo vietovių gyventojams. Aš visiems norėčiau patarti, kad nelaukit,
eikit, tai yra tas žingsnis į priekį, kuris yra labai svarbus. Ir ypatingai, sakau, kaimo vietovėse, vietose, kur, taip sakant, nepasiekdavo kabelių televizijos nėra. Tačiau jis vis daug, kad, aišku, mokamas bus dalykas, bet, reiškia, bent jau 40 programų turėsit. Tai būtų visiškai kita atvertis. Kokybiškas vaizdas ir nepriekaištingas garsas. Visa tai Lietuvos žiūrovams pasiekiama jau dabar. O nuo spalio 29-osios Lietuvoje nemokamos televizijos transliacijos vyks tik skaitmeniniu formatu. Donatas Katkus džiaugiasi inovacijomis ir siūlo žiūrovams keliauti pirmin su televizija. Projektas finansuojamas Europos regioninės plėtros fondo ir Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto lėšomis.